9, 11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Šiandien 9.11 rubrikoje Paulius Ambrazevičius. Gavau klausimų užduok Pauliui vyriausiu. Taip, iš tavo žvilgsnio matau, kad jie nėra... Nu, tokie bus ką paveikti. Gerai, dabar papasakok apie tai, ar esat kad nors buvę nušvilpti humoro klubas? Ar buvo, kada... Nušvilpti? Aha. Jaučiu, kad ne. Yra buvę įdomesnių dalykų. Yra buvę, kai dar teliko laikais, atsiprašau, 2.9. kovą buvom Klaipėdai pasirodyme ir kažkoks pradėjo bičias šūkauti iš publikos ir Justas pradėjo su juo ten tvarkytis, nu, tiesiog juokauti iš jo. Aha. Ir tas bičias po to palaukė Justo po ir šiek tiek sudavė Justui. Tai čia toks vienas turbūt įsimintiniausių visų laikų mūsų nutikimų ir tokių žiauriausių, kur nu, lemba, dar pati pradžia, tai žmonės dar nemokėjo taip iš savęs juokti. Bet kita vertus yra pernai Šiauliuose lapkričio mėnesį. Buvo pasirodymas, mes darėm pasirodymų Forum Cinema salėje, tokie gražiai amfiteatriniai, viskas gražu, ten žmonės gražus. Ir pačiam gale sėdėjo kažkoks bičias, kuris, nemanau, kad jis buvo girtas, jis labiau buvo kažko vartojęs greičiausiai, gal, žinai, antibiotikų kursą gal buvo nebaigęs. Ir jis ten šūkavo, labai trukdė visiems pasirodymą, tai žmonės kreipė dėmesį į jį, o ne į komiką. Ir tada kokiam keliom eilėm žemiau atsistojo bičias, užlipo, palipo. Trenkė tam, nu, kaip ir iškirto, atsisėdo šalia, kažką pasakė, nusileido, tada atbėgo apsauga ir išsivedė tą, kuris gavo, nes apsauga buvo pakviesta prieš tai. Tai tokie, vat, yra buvę tokių feilų iš mūsų pusės, kai tiesiog išgeri, tarkim, ir nepajunti, kada ribos, ir tu užlipi, ir tu jautiesi, kad man pačiam yra buvę taip gal 2 kartus, kur tu jautiesi, kad, nu, blemba, nu, kodėl aš tai padariau, taip nereikėjo, nes aha, publika labai, labai dažnai nepajunta to, kad nes tu vis tiek kažkaip susikaupi, susimobilizuoji, susiimi, jo. Bet šiaip tai tokie blogiausi. Bet, žinoma, čia yra tokie per mūsų pasirodymus. Mes kartais pasirodom ten, tarkim, kokios korporatyvos ar kažkur. Tai ten būna, kad tiesiog nesiklauso žmonės. Tas turbūt yra sunkiausia. Jo. Bet tas anksčiau būdavo dažniau, dabar jau kažkaip vis tiek gal patys turim patirties labai, labai daugiau ir profesionalesnė apskritai. Mokam elgtis su bet kokia publika, tai tokių dalykų vis mažėja. O kaip yra su moterim komikėm Lietuvoj? Šiaip vyksta open mic ir dabar. Vis dar ir jūs vis ieškot kažko. Nu, ta prasme, jūs tikrai esat atviri žmonėms, kurie yra geri komikai ir gali prisijungti prie jūsų, jeigu tikrai rodytų, kad to yra verti. Kaip yra su merginom? Ar nemoka merginos jokauti, ar kam nereikalas? Labai, aš pažįstu labai nemažai merginų, kurios turi žiauriai gerą humoro jausmą ir labai moka gerai pajaukauti, bet labai daug iš jų tiesiog bijo lipti į sceną. Nes kažkodėl jos toks, gal čia ir yra tokia didžiausia bėda, kad man atrodo, publikai moterį yra linkusi smerkti labiau, kai jinai juokauja. Aš nežinau kodėl, jinai vis tiek vyras gali juokauti turbūt bet kokiom temom, žinai, jam tabu jokių nėra, o moteris, tai jeigu jau pradės kažką apie santykius ar ten lytinius santykius, jau ją pradės kitaip žiūrėti, nes toks, aš tiesiog taip jaučiu, man taip atrodo, bet per tuos, mes kiek čia dabar padarėm kokius, nuo pernai rudens, kokius gal 5 padarėm open mic'us, tai buvo merginų kokios gal 7, per visus gal mažiau, gal 6, ir viena tikrai buvo jokinga, kuri turi potencialo tikrai ir daugiau juokauti, nes jinai turi labai, labai gerą humoro jausmą. Aš buvau įdėjęs jos stand-up pas save Facebook'e, jeigu kas nors sėdit prie kombo, tai paieškokit Aistę Krušinskaitę arba humoro klubo kanale, čia bus gal koks 3 nuo viršaus video. Jinai sėdi vežimėlėje ir jinai apie tai juokauja labai, labai juodai ir labai juokingai. Tai per jos pasirodymą buvo tokių vietų, kur žmonės, matau, juokiasi, bet juokiasi užsidengia veidą, nes jiem galvoja, kad tai nėra gerai iš tokių dalykų juoktis, bet jinai labai tą gerai daro. Tai jinai mačiau ten pasirodys, jinai yra kaunietė, tai mačiau jau porą bus renginių, kur jinai Kaune pasirodys. Tai turbūt iš merginų, iš moterių, kurios lipo ant scenos, tai man atrodo, jinai kol kas turi geriausius šansus pasirodyt dar daugiau negu ten porą kartų. Jūs iš tikrųjų daug keliaujat humoro klubu ir aš įsivaizduoju, kad kartu gyvenat, kartu miegat, kartu valgot, viską darot kartu. Ar pasipykstat kartais kaip panos?
Ne kaip panos, bet kaip bičiai, taip pateiks. Nu tai gerai, tai iš tikrųjų būna, ta prasme. Jo, jo, būna, man atrodo, aš čia visiškai... Esat užknysę vieni kitus, išsisintinėję į keturias pusės? Taip, žiauriai turbūt ne, bet būna kartais, kad aš turbūt būnu dažniausiai tas, kuris susipyksta su kuo nors arba su visais, nes na, kartais, kaip aš jau sakiau, mano yra stiprus pareigos jausmas ir... Kai kiti netaip atsakingai ten pažiūri į keilimąsi, ar ten, žinai, mes turim išvažiuot 7, o aš 7:30 sėdžiu viešbučio foje, skambinėjau, rašinėjau ir dar jie ten dušuose, tai toks... Tai man toks, sukyla pyktis, bet niekad taip nebūna, kad ten mes ilgai tą laikom pykti ar kažką. Vis tiek, nu vis tiek, mes nebūtume tiek laiko išsilaikę, jeigu mes nebūtume draugai. Nu taip. Gerai, ir perkim prie klausimų iš mūsų klausytojų. Labas, Ramintre Paulius, puikių rytų jūs. Tai va, Pauliu, puikus rytas ir puikus klausimas. Papasakau, kaip ten buvo, kai... nu gerai, nežinau, ar galiu tą žodį sakyti eterį, baniulį, pardėk man. Nu gerai, glostiniai, sakykim, lietuviškai. Taip, glostiniai pana šalia Katlerio ir net nepajutai jo. Biškį plačiau apie tai papasakyti. Nepajutau ko? Man nesupratau, turbūt Katlerio. Nepajutau infarkto. Aš tikrai norėčiau... Atsiminti. Norėčiau, kad kas nors papasakotų bent jo aplinkybės, nes kol kas aš to negaliu atsiminti. Kita istorija, kurios gal irgi neatsimini. Pauliau, ar buvai, kada prigėręs ar pasiekė stadiją tiek, kad miegodamas lindai, tarkim, prie savo pusės ir arba prie Manto Katlerio? O jūs rimtai, kas jau yra visiems. Nesu tiek pasiekęs gyvenime. Ir be to, mano, aš galvoju apie pusėsarės, kažkaip nėra čiūjų, kad labai taip... Gerai, netės. Diana, iš Kauno aš. Labas, visų pirma, jūs humoro klubas esate nerealus. Nepraleidžiame nei vieną jūsų pasirodymo Kaune ir pasibaigus vienam jau laukiam naujo. Taip ir toliau. Kiek laiko dar planuojat savo karjerą? Va. Esat kalbėję apie tai? Jok, mes kartais, kai važiuojam ten, tarkim, ilgesnį kelionį į Klaipėdą ar ten kokius Šiaulius, nu, kažkada po bairių prasideda rimti pokalbį apie visokius dalykus, tai kartais esam kalbėjęs tikrai, pavyzdžiui, kur įsivaizduojam, kaip įsivaizduojam po 5 metų, kas bus iš humoro klubo, tai kažkaip bendrai beveik sutariam, kad humoro klubas bus. Kad gal kurio nors iš mūsų nebus jame, gal bus tikriausiai kitų žmonių, bus naujesnių, gal ten bus kažkiek keisis pobūdis, gal bus didesnis humoro klubas, gal bus mažesnis. Mm-hmm. Bet man atrodo, kad viena ar kita prasme, vieno ar kitų būdų humoro klubas išliks. Nes jau dabar, jeigu taip skaičiuojant, tai 2008 rugpjūčio 6 sueina nuo rugpjūčio, nuo 2008 rugpjūčio 6 praėjo jau beveik 7 metai. Mm-hmm. Tai galima sakyti, kad humoro klubas beveik 7 metus jau egzistuoja. Tai kodėl neegzistuo dar bent 5? Jo, nemažai, iš tikrųjų, Aurimas iš Šiaulių rašo. Pauliau, jei turėtum galimybę gal bet kokią supergalę, kokia ji būtų? Be to, apie ką mes jau kalbėjom prieš tai, kurią aš tu jau turi. Aš tą jau turiu. Jeigu galėčiau, aš norėčiau... Žemba, kaip neoriginalu, aš visai norėčiau skraidyti. Rimtai? Jo, norėčiau, žiauriai, norėčiau. Jeigu galėčiau skraidyti, aš žiauriai gerai krepšinį žaisčiau. Aaaa. O čia mano viena iš vaikystės, paauglystės svajonių. Okei, aš turiu tokių blitz klausimų ir po jų mes taip pat turėsim dar vieną kūrinį. Tai bus Camel Platt su AME Paradigm, o dabar tokie trumpi klausimai, kuriuos laukiu trumpų ir greitų atsakymų, okei? Okay? Nu, tai va. Pauliau, kaip paaiškintum savo vaikui, iš kur atsiranda vaikai? Kai tėtis labai myli mamą, tai jis įkiša ją į penį ir apvaisina, tada spermatozoidas susilieja su kiaušinėliu, 9 mėnesius viskas pasifermentuoja ir tada gimsta vaikas. O dieve, už ką tavo ražiau reikėda? Per gėdą, kad sakyčiau. Nu, tai sakyk. Ne, aš nesugalvoju dabar, ko labai kažko gėda, kad būtų. Bet... Nežinau. Esi ko nors prisidirbęs gyvenimą. Esu prisidirbęs, bet baigsiu. Su kuo vienai dienai norėtum pasikeisti gyvenimais? Norėčiau su... Tikrai ne Mantu Katleriu. Aš norėčiau su Dave'u Grohl iš Foo Fighter'u frontmenu. Man atrodo. Ir norėčiau, kad ta diena būtų birželio kokia 19 ar 20, kai jie groja Vemblio stadione, nes norėčiau pamatyti, koks jausmas yra groti ir dainuot 8000. Aha, kokį patarimą duotum savo paaugliui?
Palauk, bus tų mergų. Pats blogiausias tavo pasimatymas. Oi, fuck, aš esu dar studijų metais ėjęs su mergina susitikti, aš kad jau jinai... Jau, jeigu buvo mergina, tai jau gerai. Jinai sėdėjo ir aš po to tik tai pamačiau, kad jinai, jos viena koja yra trumpesnė ir jinai labai sunkiai eina. Ir man buvo gėda, kad aš po to nepaskambinau. Čia gal yra didžiausia gėda kartu. Va. Aš buvau šitą pamiršęs. Tu matai, kaip būna kartais. Didžiausia pinigų suma išleista vienam daiktui. Esu... Kokie gal 4000 litų kompui. A, tai nedaug. Kelioniai, nu tokie. Aš nesu pirkęs mašinos ar namo ar būto. Koks tavo buvo pirmas kartas? Malons. Gerai. Kokia ištarta merginos frazė tave atgrasytų iš karto? Tu nejuokingas? Koks yra labiausiai užknisantis tave klausimas? O kaip jūs tos bairius sugalvojate? Jo. Ir kvailiausias gandas apie save, kokį tik esi girdėjęs? Kad aš esu gėjus. Yeah! Okay, kemė plasą įmį paradigmą ir netrukus grįšim su Porumą Brasevičiu. 9:11. Smagus interviu su garsiais ir įdomiais Lietuvos žmonėmis. Power Hit Radio ryto laidoje su Raminta. Ir šiandien svečiuose Paulius Ambrazevičius, humoro klubo komikas. Vertėjas, kaip ten dar galima tave pristatyti, viktorinų įvairiausių sudarytojas ir dalyvis, netgi Lietuvai atstovavai ten, Briuselyje, ar ne, berods? Ne, Bukarešte. Bukarešte, va. Visi daro šitą klaidą. Jo, nes aš kažkaip iš Bairdės žinau, bet neatsimenu tiksliau kur. Ir ten tau visai neblogai sekėsi, ten 50 likai. Ne. Man sekėsi vidutiniškai, patekau iš šimtuką, bet iš 132, tai nerko, buvau 99. Rimtai? O gražus skaičius koks. Gerai, ir mes turim žaidimą permiego kvesk arba išsiųskime nulį. Aš tau pasakysiu tris žinomas moteris ir tau reikės išsirinkti, po vieną sakysiu, ir tau reikės išsirinkti, ar su ją permiegotum, ar vestum ją, ar išsiųstum į mėnulį. O galiu visas tris... Permiegot, ne. Ne, po vieną išsirinkti, ne? Bet tu man ne iš karto visas pasakysi. Ne, pasakysiu po vieną. Ir tada po tos vienos iš karto ir sakysi, ką tu su ją veiksi. Gerai. Šiandien atėjęs Paulius Ambrazevičius netikėtai Power studijoje pamatė žurnalą. Ant kurio viršelio yra Vita Jakutienė. Tai pradėkim nuo jos. Vita Jakutienė, permiegot vest ar išsiųsti mėnulį? Žmonės pyks ant manęs, bet gal ir permiegočiau. Rimtai! Aš nežinau, toliau gali būti kokia nors Bilevičiūtė. Ir jinai liks man ir man liks opcija tik tai permiegot. Niekam nebus malonu. Čia yra grinai strategija. Aha, supratau. Agnė Jagelavičiūtė. Čiųjų veščiau, nors jinai ištekėjusi. Rimtai? Jo. Ai, kažkaip mes ją gerai sutariam, tai gal nesupyks jos vyras. Ir dar ne moteris, Violeta Tarasovienė. Oi, čia būčiau iš karto rinkęsis, kad į mėnulį. Kodėl? Man jį nepatinka. Taip paprastai, net nenorėtų pabandyti? Ne, man jį atrodo... Visų pirma, gaučiau nuo Tarasovo į snukį, jeigu norėčiau pabandyti. Nors galima nuo jo gauti snukį. Galima, jisgi didelis, bitch. Tai didelis, tai žinai, dar nereiškia, kad stiprus. Na, vis tiek, krepšinį žaidės, mokėjęs muštis. A, nu gerai, aha. Tai ir šiaip man tokia labai tokia motiniška, tokia, kur labai, kur, ne. Aš man atrodo, jeigu būtum pasakęs visas tris iš eilės, būčiau lygiai tą patį susakęs. Nu, supratau, tai visai neblogai. Gerai, Pauliu, aš noriu tau labai padėkoti už tai, kad apsilankiai čia Power studijoje ir aš žinau, kad ir vasarą turėsiu tam tikrų pasirodymų, ar ne, viską galima sekti jūsų Facebook'e, humoro klubo. Jo, humoro klubas, visus mūsų atskirai, jo, mane following galima, tikrai galima. Subscribinkite Pauliu Ambrazevičiu ir ačiū dar kartelį tau. Ačiū tau. Geros dienos, iki.